Sveiki visi Lietuvos krepšinio lygos aistruoliai. Šiandieną Lietuvos krepšinio lygos transliacijų maratoną pradedame Pasvalyje. Ir čia susitinka Pasvalio pieno žvaigždės ir svečiai iš Alytaus, Dzūkijos krepšininkai. Fernandezas prieš jį, Babrauskas čia stato jam užtvarą. Ir Karolis Babkauskas, jo reidas į baudos aikštelę. Veržiasi čia, geras perdavimas į kraštą Mačerniui. Mačernis iš toli netaikliai, pats griebia kamuolį ir pelno du taškus. Laukia kamuolio, jo negavo. Gauna dabar, atakuoja iš vidutinio nuotolio Evaldas Žabas ir pataiko. Aišku, ir tų taiklių metimų buvo labai daug ir vagia kamuolį iš varžovų, bet klysta čia pat ir aikštės ir svečiai. O Minas Navickas priima kamuolį. Geras, labai geras Gedimino Navicko perdavimas. Derikas Lau vos tik gauna progą atakuoti. Pasvalio pieno žvaigždės taip pat yra suklydusios šešis kartus. Čia Babrauskas prieš Hernandezą gali žaisti vienas prieš vieną. Ir čia rizikingas Stepono Babrausko perdavimas. O čia puikiai Derikas Lau pamato Andrėjų Agafonovą ir atlieka jam perdavimo, pastarasis drebina krepšį dėjimu. Tamulis, pražanga. Džeimsas Geivinas pažeidžia taisyklės ir įskaito du taškus. 7 sekundės iki atakos pabaigos ir klysta Jonathanas Hudsonas. Evaldas Žabas vagia kamuolį, puikiai čia persimeta per nugarą kamuolį gynėjas. Ir galima duoti pažaisti tiem, kurie rungtyniauja mažiau. Čia Žabas, geras. Tolimi metimai, vos vieną iš 14 pataikė Andrėjaus Urlepo auklėtinį. O to rungtynėse su Vytautu, tiesa, žaidė ten vos 2 minutės. Vidutiniškai po 7 taškus pelno. Čia dar viena Alytaus komandos klaida ir iškovoja labai užtikrintą pergalę. Čia 29 taškų skirtumų.